Na kągi, skučiu visus, su jumis sveikinuosi Rosmiškutis ir šiandien epizodą, kaip matot, esu ant Mosquito Lake žemėlapio ir šiandien parodysim labai aktyvų karščių spotą, tai tiem, kas norit pasikelt sidabro, tai štai yra spotukas jums, štai karščius 2,7 kg ir dar turiu ant trečios ir pirmos miškirės pušųjų. Tai va, randuosi pačiam pirmam žemėlapiui, kurį atsirakinsit, nu, net atsirakinti nereikia, automatiškai būnat atsirakinę Vingry Bullet ir Mosquito, tai galima sakyti, yra pirmo lygio žemėlapis ir pabandysim pažvejot, pažiūrėsim, kad čia gerą pagausim ir kiek uždirbsim. Tai va, pažvejosim biškelį, štai turiu gal žuvį, čia mes turim nediduką karšiuką ir kai mat, mano rytas yra toksai garsas, klik, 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 tai čia dėl to, nes 50% alfa svaręs, tai reiktų sustaisyti, bet planuoju ateity vis tiek nusipirkti 3 rytas, matchant, kad galėčiau pikeriu. Tai va, o dabar jeigu apie spotą, tai esam 50-80 spotą koordinatėse. Štai, kai man aštuonė apačioj rodo. Va, kibimas ant antros miškerės. Nu va, dar vienas žuvis, dar vienas karšis. Ai ne, karosas, okei, čia atmarkerinis, bet bent jau tai gerai, 850 gramų. Nu va, štai, išsimetam vėl, pam. Tai va, štai randuosiu kokią vietą, čia yra visiškai palei spawną, tai būtent tiem, kas neturi žemėlapio, tai va, maždaug štai čia va kažkur tai atsirandat ir pradėsit eit, čia bus fish marketas, pasuksit ir va, galima sakyti, čia yra tokia kaip ir tvorelė, tai labai bus lengva atskirt. Ir štai yra spawnas, prieš mūsų taipogi yra camping ta vietelė, nu, stovyklavimo, kur galima ten arbatą viską darytis, tai metu tiesiai ten galima sakyti. Ir va, aš turim dar vieną karšį, čia markerinis irgi. Tai va. Štai išsitraukėm 1,1 kg, užsidedam karšių pašarą, taipogi naudoju klasikinį karšių pašarą, tai yra Brimix, kurį atsirakinat pasiekus 30% ant Making Ground Bait, tai paspaudus orai dar nuėjus čia va, į Making Ground Bait 30% pasiekę atsirakinsit per barlį, matot mixtures ir toliau. Ir taip toliau, tai vienu žodžiu, šiaip labai paprastai yra atsirakintas pašarus visokius ir cottage cheese dough, ne tik tai su cottage cheese dough, tai reikės jums 16 lygio, jeigu norit pasigaminti, nes tą cottage cheese dough reikia nusipirkti Quarry Lake žemėlapyje. Tai va, štai turim dar vieną žuvį, tai karščiai 2,8 kg. Nu va, užsimetam ir štai, nu visai neblogai. Turiu dar čia kelis hadokus nuo jūros likusius. Tai va, setupas būtų štai toksai, tai yra loop rig sistema. Dėl galūnių žinokit, nėra skirtumo, aš tiesiog nuo mažesnės žuvies, kur gaudės buvau pasilikę dar. Galit ir šitam gramų, net visiškai skirtumo nėra, kai karšis paima, tai tikrai matysis. Tai va, naudoju šeriklą 30 gramų, čia yra tokia užsimaskavus, tai susilieja su dugnu ir kaip ir galima sakyti, netai baigdusi žuvies, kas yra geras dalykas. Pavadėlis yra 6,4 kg, fluorokarbonas ir naudoju būtent 60 cm. Kodėl naudoju 60 cm, tai dėl to nespadidina šansą pagauti trofėjų. Su mažiau centimetrų pavadėliu būtų mažiau šansų pagauti trofėjų. Tai jo, kas minusas yra, tai didesnis šansas, kad aš vis nutruks. O su mažiau centimetrų išvirkščiai. Tai va. Taipogi, jeigu nori tokius pasidaryti pavadėlius, tai jų nusipirk neina, reikia patiem gamintis, tai jau reikia replyčių ir taip toliau. Pašaras pagamintas iš per barley, maggots, millet, porridge ir anise oil. Kabliukas yra S1 dydžio ir pat turi nusipirkti bent 5 žvaigždučių. Na, aš jeigu dar tik pradedi gauti, jo, Simons Happy Hook gali suėti kabliukai ir taip toliau. O pasakyk, jau biškį silverą turėsit, pat turi geresnus nusipirkti, nes netaip žuvis nutruks ir tikrai daugiau ištrauksit. Ir masos yra koti čizu. Tai va, štai kibimas ant trečios miškirės, čia kažką tai turim. Nedidelį karšiuką, gerai, taipogi galiu greitai pašerti. Galbūt kibimas bus aktyvesnis, galim greit paimti, užsimest ir pašersim. Tai va, dėl šerimo nepaturim mes daugiau negu kokius ten skaitykim, nu, 8-6, sakyčiau, aš 6 max metu, tai va. Jeigu tai va su ranka galima mest, aš turiu nusipirkęs linkšiotą, tai lygiai žinai kiek užmesi, va, 15 metrų nusatyta. Ir brimiksas uždėtas, aišku, biškį reikia taikyti kairiau. Gerai. Vėjo nėra, pasirodo nereikia. Skartys, kai vėjas būna, labai neteikliai šaudo. Tai va, čia nusisti klipą su scroll wheelu. O jeigu norite iš rankos mes, tai žinokit, visas full castas yra 20 metrų su ranka. Tai skaitykim, kažkur jums reikia 90% mest, kažkas tokio, kad užmestumėt 15. Va, turim dar vieną karšį. Aišku, nedidelis ir čia jau pašaras bus pasipaikęs, reikia užsidėti naują. Brimix, pam,
užsidedam ir kepimas ant trečios. Štai taip va paprastai. Nu matot, kliovas tikrai yra. Žemėlapyje spotas pats randasi, tai yra C5 kvadratas, tiem kas turi žemėlapį. Nu, C5. Taip paprasta susirasti ir va kepimą turim žuvies. Tai va, čia markeris karščio eina nuo 1 kg. Trofėjus yra 4,4 kg, o bluteagas yra 7, bet bluteago moskytė pagauti neina. Tai yra kai kur žmelpų nustatytas tipo limitas, kiek ta žuvis užaugo taip toliau. Nu va, turim dar vieną karšį, čia markerinį, žuvis 1,8 ir kibimas ant antros. Ir čia taip agresyviai kimba, įdomiai. Ir čia turim karšį spėjų, gal karosą. Karosą irgi pasako jo, gyvėl karp. Sidabrinis karosas. Nu, 635 gramai. Gerai, štai galim vėl prismest. Pam, pam. Ir kibimas ant pirmos. Darėm žuvis. Čia markeris tikriausiai. Jo, karšis. Nu, visai neblogai. Galim bauzą užkast. Kilogramas 46 gramai. Bam. Ir kibimas ant trečios, kai matot miškirės. Va, pasišėriau ir biškai kibimas sugerėjo. Visai neblogai. Taipogi tas, kas neturit 30% dar negali gamint pašaro karšiam, tai galit pasidaryti tokį fake mixą, kurį nuo 20% galit gamint. Tai vietų per barlį bazės įdėkit cream crackers. O paskui jau ten, žodžiu, atsirakinsit ir taip toliau. Turėtų suėti. Nors, pala, dabar nueinam į making ground baits. Tai, jo. Ai, įdėsit visą, kas eina į paprastą primixą, vien žodžiu. Tik tai ne anise oil, o su flower oil, ne per barlį. Va, nu, 30% atsirakinsit anise oil. Jo, man žodžiu. Per barlį jau galėsit naudoti. Biškį susimaišiau, bet turėtų būti viskas aišku. Dar vienas nedidelis karšiukas. Nu, paimsim vis tiek, kad galėčiau parodyti, ką pagavau per video. Taip, tai karšį kimba nuo pat vakaro iki pat ryto galima sakyti. Nu, keurą parą jas galima pagauti, bet paskui dienos metu, pavyzdžiui, tai kimba jau tokie nedidukai. Tai su tokiais jau nelabai ką ten uždirbsit, bet patys pagrindinė čia markerį kimba tai vėlyvą vakarą, ankstyvą rytą arba naktį. Tai jo, trofėjai irgi dažniausiai tokiu laiku užkimba. Aišku, būna ten atveju, kad ir dieną užkimba, taip toliau vėlyvą rytą, ankstyvą vakarą. Nu, bet, vienu žodžiu, įmanoma pagauti ir tada, ir tada. Čia jau kaip jūs norit, jeigu norit, galit visą dieną sėdėti, norit, galit tik tai naktį, rytą pagaudyti, paskui dienos metu, pavyzdžiui, ką nors kitą jau gaudyti. Tai va, kibimas ant trečios miškirės, čia turim karšį. O, koks agresyvus ant antros. 1,4 kilo. Štai užsimetam. Pirmos pasižiūrim, kągi čia turim. Čia yra karšis, okei. Okay. Ne per didžiausias, ne čia markeris, bet turbūt karšis. Man antros irgi yra, atleido valą. Jop. Yra žuvis, o čia jau didesnis biški. Pusantro kokio. Jo, karšis, gerai. Nu, išsitraukiam. 1,3 beveik. Ok, vėl užsimetam. Ir gaudom toliau. Jo, pabandysiu dar biškį pažvejot, pasižiūrėsim, kad čia gero pagausim. Ir susimatysim, kai jis įpada žuvį. Nu, žiūrėkit, 4,2 kilų karšis. Na, nėra per toliausiai nuo trofėjaus. Toks jau gražus. Kaip karšiai, tai jau jo, neblogas. Galėjo ir trofėjas būtų, man rodos, mano pirmas, galbūt ant moskyto leik žemėlpę, nes aš to žemėlpę nesu pagavęs. Bent jau kiek atsimenu. Jo, nu, aišku, čia jo nereikia, bet vis tiek būtų buvo faina. Nu ką, baigiu žvejybą, dabar yra, kai matot, 7:30 ir tai, ką pagavau. Tai va, per 23 minutės, štai kiek turim žuvies, tikrai labai neblogai, kibimas tikrai labai geras, kaip galiu pasakyti, ir tos tie karšiai tokie visai neblogi, pagavau vieną. Neper toliausiai trofėjus ir nueis į kafe, kai matom, jokių orderių neturim. Jis yra gaila, nu bet ką padarysi. Jo, fish market, per 23 minutės uždirbau 160 silverio, tai šitam spotė dabar šiuo metu tikrai labai gerai galima užsidirbti. Tai jeigu kas nors norit užsidirbti sidabro, tai va, spotas jums, kur ilgi ne. Tai va, tikrai labai neblogai, galim pagal silverį padaryti štai, kai matot. Ta 17 davė, nu trofėjus ten 40-50 būtų davęs. Vis tiek va, tai neblogai, tiek karšį moka. Tai va, štai galim parsiduot ir šitam video bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam spausti like, susirašyti mygtuką, galite prisijungti į Discordą, nuorodą yra aprašymą po video ir susimatysim kitam epizode. Žino ir iki.